Plikys. Žaidimo snugara, kieta fizinė kova čia ir Plikys labai sėkmingai žaidžia, 2-1. Lieka vienas prieš vieną, žaidžia prieš tubelį, dabar bando atakuoti lėtesnį varžovo, meta dar kartą po driblingo ir Inglis pasako tai, jog turėjo vienu metu mažiai iki 9 taškų pranašumo, 21-12, o čia dar vienas taiklus metimas į greitį atsakymo, dabar 5-4, Polo Rytas, Radzevičius ir jos grajojimo. Lygos čia eino pažaidžia nugarą prieš Vanderlistą ir taškai su pražanga Veipsas. Triplėko taiklus jo metimas, 89-69, o čia dar ir perintas kamuolys. Tai vėl slipino užtvarą, čia Zdanavičius šokdina varžovą, išlaiko kantrybę ir taiklus metimas iš po krepčio. Ketravičius labai sėkmingai kaunasi po krepčiu, Plegas kamuolį perima, greitas atsakymas, Plegas iki galo, dešinė ranka, 2-1. Mobilus penketas, kurio žaidžia Rytas, rungtyniauja Plikys. Penktoje pozicijoje Plegas žaidžia ketvirtoje ir toliau jis skrajoja. Inglišas mėgina atlikti perdimą į baudos aikštelę. Kaulas gerai skaito perdimų liniją, greita ataka, Sargiūnas iš kampo, jo metimas yra taiklus. 105. Sargiūnas gauna perdimą aukštai, čia RG Kaulas kamuolį priima ir dėjimus iš viršaus. Situacija bus Ryto 7, pergalės 1 nesėkmė ir pirmo vieta lentelėje, kalbant apie M-Basket Elamout, 1 pergalė ir 7 pralaimėjimai.